LRT aktualių studija, ar žlugs apkalta Remigijui Žemaitaičiui, tai mes jau išgirdom biškiuką ir čia, kaip suprantum, atrodo, bus Maldeikis ir tada jis dar padarė Q&A vėliau, bet aš nežinau, dabar šitą pažiūrim. Ar ten jis? Atrodo jau. LRT aktualių studija. Sveiki su jumis, Liepa Želnienė. Žurnalistai, šeštadienį minėsime Lietuvos žydų genocido atminimo dieną. Šiandien Seime prasidės minėjimo taip pat posėdis. Jis iškart po mūsų laidos tiesiogiai per LRT radiją taip pat bus transliuojamas. O šią savaitę valdantieji už antisemitinius pasisakymus pradėjo apkaltos procedūrą Seimo nariui Remigijui Žemaitaičiui. Jis pats tuo tik džiaugiasi ir jau skaičiuoja augančius reitingus. Pala, laidoje dalyvauja Seimo nariui Remigijui Žemaitaitis, Sysas, Maldeikis. Sysas buvo tas vienintelis, kuris prabalsavo už, kai visi ten susilaikė, Maldeikis, tai Maldeikis ir Žemaitaitis, nu, kuriam apkalta, okei. Okay. Dar Monika bus. Nedalyvauti, teikdama, kad pirmiausia Žemaitaičio elgesį turi įvertinti prokurorai. Ar tai reiškia, kad apkalta Remigijui Žemaitaičiui žlugs, kur riba tarp žodžio laisvės ir neapykantos kurstimo, kiek dar gyvas Lietuvoje apskritai antisemitizmas, šiandien apie tai pasikalbėsime LRT aktualijų studijoje. Laidoje dalyvauja ir su manimi studijoje yra Seimo nariai, tai specialiosios tyrimo komisijos narys konservatorius Matas Maldeikis. Labą dieną. Labą dieną. Taip pat socialdemokratas Algirdas Sysas, sveiki. Sveiki. Vilniaus universiteto istorijos fakulteto docentas Nerijus Šepetys. Labą dieną. Labą dieną. Ir nuotoliu su mumis Lietuvos žmogaus teisų centro teisininkė Monika Gulekaitė Danisevičiane. Labą dieną. Labą dieną. Jūs taip pat galite pareikšti savo nuomonę LRT portale po LRT radio transliacijos langų. Kaip visuomet, rasite apklausą. Šiandien klausimas toks, ar Seimo narys Remigijus Žemaitaitis nusipelnė apkaltos. Keturi galimi atsakymo variantai. Taip, jam ne vieta Seime. Ne, jis gaus tik dar daugiau dėmesio. Galbūt, bet tyrimą pirmiau turi baigti prokuratūra. Ir Seimo narys nepadarė nieko blogo. Tokie keturi variantai, pasirinkit vieną iš jų, jeigu jūs norite nuomonę plačiau. Variantai. Jums atviras ir mūsų elektroninis. Įdomu, ar bus, kad nepadarė nieko blogo. Nu, kažkas arba visiškai brain deadas, arba kur trolins. Paštas studija eta lrt.lt, taip pat galite mums paskambinti 85236. Nieko 1, blogo nepadarė. Toks yra studijos telefono numeris. Kaltinamajom, žinoma, taip pat turime suteikti žodį. Čia gal šiek tiek juokauju, bet vis dėlto visada turim išklausyti ir kitą pusę. Tada dabar ir sveikinuosi su Seimo nariu. Remigijumi Žemaitaičiu dar neprisiskambinom, bet turėtų atsiliepti, bent jau esam sutarę, kad atsiliepti. Tai pradėkim tada, ponia Maldeiki, nuo jūsų. Šiandien pirmasis komisijos posėdis. Kokios strategijos ketinat laikytis? Kaip tą tyrimą ketinate vykdyti? Čia nėra jokios strategijos, yra techniniai klausimai. Tokios komisijos, na, ne vieną kartą vyko ir yra iški procedūra, kaip tai vyksta. Tiesiog mes pasižiūrėsime, dėl ko yra kreiptasi, nu, kokiais argumentais. Pasižiūrėsime, ar yra tam pagrindo ir atiduosime tada parlamentui svarstyti jau parlamentui. Ir jeigu bus tokia Seimo valia konstituciniam teismui ir konstitucinis teismas turės pasakyti savo valią ir jeigu jis išvelgs tam tikrus prieštaravimus konstitucijai, griežtus prieštaravimus konstitucijai, mes turėsime politinį sprendimą, kuris jau vyks vėl parlamento salėje. Aš manau, klausytojai prisimena tuos, ne vieną kartą tai buvo ir čia nieko naujo. Pakalbėsim dar išsamiau, ar čia tikrai viskas bus taip paprasta, bet jau susisiekėm su Remigijum Žemaitaičiu. Labą dieną. Labą dieną. Pone Žemaitaiti, jūs Seime demonstravot, na, kad visai nesibaiminant šio proceso esat tikrai 22 balsai. Tai pala, jeigu 22 balsai, 32% yra 6 žmonės. 6 žmonės. Seimo narys nieko blogo nepadarė. 6 žmonės. Tikras, kad jis žlugs, kad nebus balsų jūsų apkaltai. O kodėl aš čia turėčiau baimintis ar pergyventi, kad aš sveiks esu, po kol kas davaikštau, da gyvas pergyvenu, kai sveikata yra, arba koks namiškis susirga arba miršta. O kai psichobario daugumos atstovai kažkokį registruoja pleinį surašytą, tai kažkaip nelabai ir čia ir ko pergyventi, ypatingai po vakar Kęstučio Masiulio duotą interviu Lietuvos ryto televizijai, kai jis visas Vilniaus moteris žydės išvadina prostitutėmis, tai kažkaip jau nelabai besupranto šį, kas tada daros pas konservatorių patriarchas išvadina Vytautas Landsbergį žydelkomis išvadina, o Faina Kuklenski pasako, žydai nekenčia lietuvių labiau nekadėtų žydai kažkaip. Čia baidu, aš nežinau, kiek jūs susijęs su Žemaitaičiu ir kiek klausėtės, aš paskutinį kartą, jau paskutinės gal 2 savaitės, kiek jų klausaus, tai visose laiduose visur va taip pat. Įjungia kamerą ją, mikrofoną jam atsuka, nu, varyk, ir jis tiesiog užsiveda.
Ir jis užsiveda, tas išvadino prostitutėm, tas išvadino kekšėm, tie jau tą daro, tie tą, ir tiesiog kaip Alex Jones, nesustodamas vieną po kito varo teoriją, sujunginėja viską taškus, kažkas kažką kažkur pasakė, jisai tą žino, naudoja tą kaip įrodymą kažkokiam kitam teiginui ir kažkokiai tada kitai sąmokslo teorijai ir tiesiog mašina tiesiog generavimo tokių, tai čia nieko neįprasto. Kaip jau nebelabai suprantu, tai kur čia mes to turim tą teisinį dalyką. Taigi daugiau pergyvena tie, kas labai matyt bijo savo, kad bus išviešinti kaip dokumentai arba NKVD, kaip atsitiko su Zingiriu tėvu, kur anketą mes turėsime progą susipažinti visą visuomenę. Taip aš taip suprantu, jūs žiūrite viską taip, na, pakankamai su ironija, ieškote kitų frazių skambesnių, ar ne, savo jokios kalties neišvelgiate, ar ne, nes jeigu galima žiūrėti į tą teikimą, tai ten, na, tam tikri dalykai gal nieko tokio, tarkim, Izraelį pavadinti barbarais, galima kritikuoti Izraelį, turbūt niekas čia dar dėl to neprieštaraus, bet vis dėlto tas eilėraštukas. Ir čia jūs antisemitizmo neišvelgiate. Žiūrėkit, jeigu šitas eilėraštukas būtų pasakytas tiesiog labą dieną mano profilio skaitytojai ir aš paskaitau eilėraštuką, tai būtų antisemitinis dalykas. Aš aiškiai įvardinau, kad nieko dėl ko šiandien visuomenė kyla nepasitenkinimas ir jungtinėse tautose, kur paskutinė buvo viena iš rezoliucijų, kur pasmerkė Izraelio veiksmus Palestinoje, buvo pasiūlyta Palestiną pripažinti Izraelį pripažinti terorizuojantį valstybę Palestiną. Vien todėl, kad susprogdino jie Europos Sąjungos lėšomis pastatytą mokyklą. Aš labai aiškiai išdėšiau ir paprašiau Izraelio žydų visos pasaulio bendruomenės, kad nustokite daryti šitos dalykus, kas kelia nepasitenkinimą ir piktą. Ir nenuostabu. Tipo, gerai. Čia vėl ta pati 100 000 kartų diskusija, kas yra antisemitizmas, kas yra seksizmas, ar kas yra rasizmas, kur yra tiesiog, kur yra, kur tu nekenti žmogaus dėl jo poelgio kažkokio ar panašiai, pavyzdžiui, arba, o kur dasideda tas seksizmas, pavyzdžiui. Tai gerai, dabar iš čia. Aš čia nepriko, aš čia aiškiai pasakiau, kad čia tipo Izraelio tie gyventojai ir žydai ir ten panašiai darykite ar ta. Tad tam yra esmė, prie ko čia žydai. Tu gali vertinti Izraelį. Tu gali sakyti, kritikuoti Izraelį ir yra už ką kritikuoti Izraelį dėl daug dalykų. Tu gali, bet kam tu mini iš viso žydai? Kuom tai susiję? Izraelio valdžia, okei. Okay. Kanye West naudojo tą gynybą, nu tai it happens to be žydai, tipo. Bet tai tam ir yra antisemitizmas, tam yra seksizmas. Jeigu aš pasakysiu, nežinau, yra, va, Lordeksa, nu tiesiog aš nekenčiu tavęs. Tu tiesiog aš nekenčiu tavęs. Nu, kiekvieną dieną rašai į čatą, pati pirmą visą laiką tuos emautus dėlioji, aš tavęs nekenčiu. Mat, čia nėra seksizmo. Nes aš nekenčiu, paaiškinu, kodėl, nes dėlioju į emocijų čatą. Dabar, jeigu aš pradėčiau sakyti, žiūrėk, aš tavęs nekenčiu. Tu moteris esi ir aš tiesiog nekenčiu, kaip tu moteriškai dėlioji emocijų čatą. Čia yra seksizmas. Nes esminis kriterijus yra tai, kai jis yra moteris. Ne kad kažką dar irgi blogai daro, nes aš galiu tą patį kritikuoti ir jos nekesti ir be seksizmo už tą dalyką. Bet kai aš įdedu į tuos savo pagrindimus, į savo pasisakymus lytį ir padarau lytį kaip dalį šitos lygties, aš tampu seksistas. Ir tas pats su antisemitizmu, tas pats su visais tais izmais. Kai tiesiog įdedi dar į argumentaciją, kurioje nereikia pridėti lyties, kur lytis nieko nenulėmė. Arba tautybė, arba kažkas, kas nieko nelėmė. Tai tada tu tampi tas antisemitas, seksistas, rasistas. O kritikuot tu gali, bet jiem tarsi nedaina tas. Ir jie tada visą laiką vietoj pripažint, okei, pasakiau, nepagalvojau dar kažką, vietoj to, kad pripažint, pradeda gintis. Kad ne, taigi aš kritikau, ką jie blogai padarė. Visi tau pritarė, kad galbūt tikrai jie blogai kažką padarė, arba ten, kad kritikuot galima. Bet tavo vat, pridėtiniai tie dalykai ir parodė, kad tu buvai seksistas, ar rasistas, ar homofobas, ar ten whatever šitas. Antisemitas, jo, šitaip. Okay, tai dabar klausom toliau, nes jis čia tiesiog varto tą patį, jo, bet čia yra labai paprastas dalykas, ką tie žodžiai reiškia, bet čia tas vartimas visą laiką identiškas ir pakartoju, vaigės, klausom. Pasaulio bendruomenės, kad nustokite daryti šitos dalykus, kas kelia nepasitenkinimą ir piktą. Ir nenuostabu, mano sakinys, paskaitykite jie, kadangi tikrai... Turiu pokim kaip tik, nelieka nuostabas, kodėl gimsta tokie pasisakymai ir tada visa citata. Kas tada yra antisemitizmas, jeigu ne tai jūsų vertinimu? Kur jau būtų antisemitizmas? Būtų antisemitizmas, tai yra žeminimas, bandymas paneigti, kad holokaustas toksai kaip buvo, bandymas sakyti, kad Lietuvoje kai kurie žmonės nedalyvavo. Aš manau, kad aplamai tai yra tragedija. Tai yra vienos tautos tragedija, kuri prieš tai sekė mūsų lietuvių tautos.
tragedija. Ir normalus politikas, premjeras, ministras, šiandieną Seimo narys, biudžete atrastų 5-7 milijonų biudžetą, skirtų istorikams, mokslininkams atlikti tyrimus 30-45 metų laikotarpį lietuvių veikusių asmenų prieš lietuvius. Nes tame tarpe buvo ir pačių lietuvių, ir žydų, ir baltarusių, ir rusų mes rasim, ir vokiečių mes visų. Bet mėginti prikabinti šitus dalykus, tai yra nu, kažkas, tai yra nebesuvokiama dalykas. Man tai tiesiog sunku kartais ir kalbėti, ir bandymas lietuvių sukiršinti. Ir vat, pažiūrėkite, išleista Vanagaitės. Knyga. Tai akivaizdžiai, ta knyga paremta Rusijos KGB propaganda ir tas naratyvas, kad lietuviai žudė žydus. Nu, mes nebuvom žydšaudžiai, mes esame vienintelė tauta Lietuvos pasaulyje, kuri daugiausiai išgelbėjo žydus. Net mano močiutė išgelbėjo motiną su dviem žydelėm. Aš sakau, čia yra standartas. Tu jam atsuki mikrofoną and he will never shut up. Jis tiesiog varys iš tiesai. Wait, what? Ai, tu beje rašiai dar, ar turi kažką bendro su pragaru kalbim, ne, nieko neturi bendro. Jeigu tau patinka krepšinės, ar šiaip kažkur girdėjai Karolio Tiškevičiaus rasistišką incidentą, Karolis Tiškevičius paminėjo, kad žaidėjas... Pala, ar aš tą nekaverinau? Yeah. LKL krepšinės. Prašau. Aišku, aš kaverinau šitą. Tai dabar, na, kai girdžiu aš šitos pasisakymus, tai aš suprantu, kad tai yra daugiau politinis dalykas. Pane Žemaitaiti, galima sakyti, kad jūsų taktika bus apskritai, na, pradėti krapštyti, jeigu taip galima sakyti, priversti Seimo komisiją dėl apkaltos jums, pradėti krapštyti istorines įvairias žaizdas. Ar galima sakyti, kad, na, politikai tai turėtų daryti jūsų galvą? Tai turėtų daryti tai istorikai, o kadangi Adas Jokubauskas buvo nuimtas nuo Gedutės centro direktoriaus, kuris mėgino, Rakutis Seimo narys, kuris vadovavo komisijai, pamėgino irgi istoriškai iškelti klausimą, konservatorių buvo nugesintas, nuimtas, kadangi aš nesu susijęs su konservatoriais, kadangi manęs jokių nėra ten kokių korupcinių dalykų, ar ten dar kažkokių tai tampimų trūčių. Tai aš manau, pamėginsiu iškelti. Taip, gerbiamas Maldeiki, korupcinių nėra ant Žemaitaičio. Žinokite, aš nesu įsitikinęs, ar nėra jūsų korupcinių dalykų. Žinokit, jūs esate buvęs Vilniaus savivaldybės viešųjų pirkimų vadovas, kuravote su ponu Lementausku daug dalykų įdomių. Jūsų sklypas prie Vilniaus, prie Neries. Labai įdomių dalykų, žinokit, ne jum kalbėti apie korupciją. Gerbiamas Maldeiki, nu ramiau, žinokit, mamytė duosim su kapeikėliu. Gerai, duos. Daug deminutyvų čia naudojat, ponė Žemaitaitė, aš tik paskutinį klausimą jums noriu užduoti. Šiandien jūs dalyvausit minėjime, kaip jausitės tenais, kai žydų bendruomenė jūs, na, žiūri, turbūt dabar labai skeptiškai. Taip, dalyvausiu ir leisiu pasisakyti ir dalyvausiu diskusijose ir paleisiu įrašus, paleisiu istorinius faktus, jeigu leisi Viktor Šmili Ivanovičiai dukra kaip GB leitenanto Seimo pirmininkė pasisakyti, bet gal jinai ir neleis, nesakys negalima. Taip, tai yra tokia diena, kad šiandien galim diskutuoti. Šiandien aš norėsiu paviešinti dokumentą apie Vytautą Žemkalnį Landsbergį, kuris 40 metais, birželio 30 dieną, balsuoja ir vieningai priima sprendimą įrengti Lietuvoje getus. Ir kartu su Kazimiero Vaubeliu pulkininku įgyvendinti šitą sprendimą. Lietuva nematė šitą sprendimą, aš archyvose jį atradau. Tai bus proga ir jums pasivartyti, pasiskaityti šitą dalyką. Taip, supratom, kad pone Žemaitaitis dabar jau per... Visi tie dalykai, man atrodo, ir, man atrodo, dėl tų nieks nesiginčias. Kad ten tikrai buvo, aš kartėjau Seimė, ten aš tik pavardęs pamirau, kad buvo istorija mūsų ten, kad kažkas ten ir prisidėjo prie tų žydų žudimo ir panašiai, ir tikrai yra tokių situacijų ir veikėjų. That's fine. Bet tu visą tą gali viešinti, nebūdamas unhinged antisemitas. Ką aš ir sakiau, tu kritikuot daug ką gali, tu gali daug ką daryti. Tiesiog nebūk antisemitas, kai tą darai, ir nieks tavęs nekaltis antisemitizmu. Bet okei, čia Žemaitaitis taigi. Jis tik kvalifikuoja ir į istorikus, dėkoju jam, tai buvo Seimo narys Remigijus Žemaitaitis, kuriam Seimas antradienį pradėjo. Bet jo, by the way, aš turiu paminėti, vat, aš praeitą, man atrodo, savaitę sakiau, kad LRT paskutiniu metu LRT radija, šeigės aktualių studiją Lietuva kalba, gerą kontentą kūrė. Nes paskambino Žemaitaičiui. Praeitą kartą apie tą švietimą, kai kalbėjo, paskambino tam Rusteikai, tipo, tiesiog jiem paskambino ir su jais kalba. Actually, duoda ir jiem irgi paskait žodį. Tai jeigu kažkada buvo LRT labai blogas informacijos šaltinis ar naujienų šaltinis, dabar paskutinis kiek 2 metus ar kiek, kol aš bent jau stebiu, aš pastebiu labai aišku improvementą ir jų nešališkumo. Dabar ar jie tobulas? Aišku ne. Dar tikrai ne. Bet gan geras. Dabar tikrai galima didžiuotis, kad eina teisinga pusė ir jo, tas laidas, kur kūrė ir jo, yra ką tvarkyti tikrai. Vietom pasistebitas ir šališkumas, aišku, jaučiamas. Bet tai, kad jie pasikviečia, yra gerai. Ne, neprivalo nieks skambinti. Jeigu privalėtų, būtų visą laiką skambinę, bet nebūdavo nei taip, nei tokių laidų, bet ne, neprivalo.
kaltos procesą ir Nes čia visų pirma, čia nėra žurnalistinis tyrimas ar tipo dar kažkas, tai, nu, tas yra, man atrodo, tik žurnalistų ten etikui. Jie neprivalo niekam skambinti. Jam tai buvo Seimo narys Remigijus Žemaitaitis, kuriam Seimas antradienį pradėjo apkaltos procesą ir šiandien rinksis komisija pirmąjį kartą spręsti, kaip ta komisija veiks ir kaip ta apkalta apskritai bus organizuojama. Pone Maldeikį, jūs norėjot sureaguoti dar kalbant Remigijus Žemaitaičiui, tai duodu tą progą ir tada jau pereisim tikrai prie kitų dalyvių, nes jie irgi turi. Taip, tai tiesiog mano Turbūt, Karolis, kaip rašė, tu gali kritikuoti ir tuos pačius žydus. Čia jau būtų labai sudėtinga teisingai naviguota, bet tu gali kaip žydų, kaip, nu, kaip. Kaip čia, kaip institucija, I guess, nes jie turi tam tikrų nuostatų, kur, nu, tau gali nepatikti ar kritikuoti, bet čia jau bus labai sunku naviguoti tokį pokalbį, kur bus antisemitizmas, kur bus kritika jau, nu, bet čia bus sudėtinga, tipo, jau reik mokėti žodžius rinkti labai, tipo, nes aš, man atrodo, esu girdėjęs, kad, nu, jų kaip, ne tai, kad nuostatos, bet kaip ir nuostatos yra nusiteikimas, nenusiteikimas, tos kaip, Kaip rašytos, nerašytos taisyklės tam tikros, jo, galima. Bet jo, sudėtinga. Bet Žemaitaitis šiandien tą dar visiškai not even close, tai jo. Pastaba, kad reikia suprasti bendrą kontekstą. Ponas Žemaitaitis politikoje yra 20 metų. Jam niekada šita tema nedomino. Tiesą pasakius, ir jis visada jį domino na, kitos temos. Jis labai atsikinai tartum užsiminė apie korupciją. Jį labai domino visokie Vilniaus savivaldybėj dalykai. Stadiono griovimas, ten kur daug 10 milijonų litų, jeigu prisimenat, griuvo, dingo tiesiog ponas Žemaitaitis. Ten ir buvo prisidėjęs. Kuravo tos klausimus, kiek aš žinau, tai jo niekada nesudomino žydų tema. Ir žydų tema staiga jį sudomino prieš NATO viršūnių susitikimą, labai netikėtas tikinai. Ir antras dalykas, kai jis pamato, kad su tam tikra labai tokia žema retorika, kurią jis užsiminėja, na, susitikimuose su žmonėmis, jis gali būti trečias Klaipėdoje. Ir ponas Žemaitaitis tiesiog žaidžia politinį žaidimą. Jisai nori surinkti ir susirinkti visus tuos, kurie, na, yra labiausiai prieš, ar ne, tame segmente politikų, kurie renka antivakserių, žmonės, kurie priešiškai nusiteikia, tam dabar žmonės, kurie yra prieš, aš tai vadinu, jisai juos nori mobilizuoti ir ateis su rinkimais, juos visus surinkęs. Tai yra problema kitai opozicijai, dėl to, kad jie irgi turi kovoti dėl tų balsų ir tiesiog ponas Žemaitaitis šiuo metu yra lyderis tame, jisai turi aukščiausią retorikos tokį, na, kraštutiniausią retorikos formą, jisai susirenka juos visus, kai jis kalba apie tą populiarumą, jis to siekia. Ir kita opozicijos dalis turi tai reaguoti ir kažką galvoti, kaip, na, kaip irgi būti tame, kad dalyvauti tame. Pone Sysai, opozicijos pagrindinis argumentas ir buvo tas, kad visas šis procesas apkaltos suteiks tik dar daugiau populiarumo Žemaitaičiui. Vienas iš argumentų buvo toks. Kitas argumentas buvo, kad teisėsauga pirmiau turi atlikti savo darbą. Visgi, iš apžvalgininkų jūs iš ties sulaukė daug kritikos. Tiesa, gal ne jūs asmeniškai, nes jūs balsavot už proceso pradėjimą, tačiau jūsų frakcijos seniūnė jūs atsiuntė šiandien atstovauti frakcijai, tad aš jūsų tiesiai ir paklausiu. Labai patikimi šaltiniai sako, kad jūsų sprendimą atsitraukti paskutinę minutę lėmė Vilijos Blinkevičiūtės skambutis ir pasakymas, kad jūs per daug tapatinami su konservatoriais, dėl to šitame nereikėtų nedalyvauti. Ar toks skambutis buvo ir ar jis nulėmė jūsų paskutinės minutės atitraukimą komisijos narės Dovilės Šakalienės iš šios komisijos? Galėčiau net ranką ant širdies padėti ir pasakyti, kad Vilija Blinkevičiūtė man neskambino ir neprašė nei balsuoti už, nei balsuoti prieš. Todėl nežinau, iš kur frakcijai. Neskambino frakcijos. Aš apie Maldeikį ir Maldeikienę mažai ką žinau. Maldeikienę girdėjau vieną kartą, bet neprisimenu nei ką, nei apie ką aš nekėjau, bet sudarėjau įvizį, kad neišprotėjus yra. Ir man sakė čia tas, kad čia normalu jai, tipo. Bet aš labai mažai ką galiu pasakyti, žinai. Tada Maldeikis, man atrodo, dvi kažkokias laidas žiūrėjau, vėlgi čia labai senai buvo. Ir vienoje laidoje jis pasirodė gerai, tipo. Nu, ne tik pasirodė gerai, bet aš maždaug pritariau, ką jis sako. Galvoju, okei, okay. Kitoje laidoje aš jau gal 3-4 skirtingus dalykus galvoju, okei, okay, čia kažkas ne, tipo ir kritikavau. Bet aš net neprisimenu, apie ką ten laidos buvo. Prisimenu tokias emocijas apie tos du žmonės. Bet jo, labai daugiau nieko negaliu pasakyti, dabar nepamenu apšį. Seniūnai. Aš nežinau, kadangi aš nesu seniūnas, aš galiu pasakyti, kas man skambino, kas neskambino ir kodėl aš taip ilgiausiu. Dabar dėl pirmo dalyko, tai yra, taip sakant, reitingo auginimo. Tai akivaizdu, nu, jau kelintą dieną... Nežinau, Karolė, ar verta, tipo, nu, nes apie tą puidoką, tipo, irgi, ar dabar verta mums domėtis, koks jis buvo seniau? Ne, koks jis dabar yra, ten...
Nida Vasiliauskaitė, ar mums labai rūpi, kas, koks, kokia jinai buvo seniau, tipo, jo, greičiausiai visi keičiasi ir aš tikrai per pasinius rūt metus tik apie visus jos sužinojau, bet taip, ar tikrai mums reikia kapstyti, esmė dabar kas sako, ką daro, tipo, nes, nu, nežinau, keičia žmonės ir jo, nesvarbu, čia nebent nori pasikapstyti, koks buvo, žinai, bet dabar koks yra, nereikia kapstytis ten labai, kad, tipo, visos Lietuvos televizijos spaudos atstovai, portalai, pirmą žinia eina, kaip čia bus su Žemaitaičiu, vat, po šiandien jo interviu, aš manau, kad... Pane, supratau. Inkamigai, apie ką tu kalbi? What? O tu priklausomumo partiją supranti tik, kai esi su bilietu. Šimonytė vedė konservatorius į rinkimus, būdama nepartinė, ar tai reiškia, kad jos priklausomumas nebuvo išreikštas? Plačia, Karolį gal norėjau užtaginti? Aš nelabai suprantu, apie ką tu čia. A, jo, supratau, jo, aš galvoju, čia buvau šiandien, okei, klausom. Okay. Jis čia dar kažkokių dokumentų daug turi, tai jo, dar jo. Tris dienas apie tai kalbės, tai jis pasiekė. Pagal, kadangi daromas monitoringas... Aš taip stengiu supras, ką tu man čia parašėjai, pasirodo, ne man, pasijaučiau užkalmintas tiesa. Televizijos, aš manau, kad už šitą laikotarpį jis 10 kartų rinksis. Pradedant ministrė pirmininkė, kurie dažniausiai atsitoja, ar ten kokį užsienio reikalų ministrą. Tai jis šitą, taip sakant, rezultatą jau pasiekė ir sieks toliau. Kuo daugiau mes įvairiuose laiduose apie tai kalbėsim, tuo populiarumas bus. Nu, tai aš čia... Mes šiandien dirbam Žemaitaičio naudai, ir aš, ir Matas. Pribūti, tai turiu, prasmenės, aš nemanau, kad aš dirbu Žemaitaičio naudai, ta logika, kad, na, žinot, mes turime savo turėti tam tikrą kartelę, ir, na, to klausantis, atrodo, kad Lietuva, kad Lietuva yra antisemitų ir kvailių valstybėje, kurio populiarumą galima auginti vien skleidžiant antisemitinę retoriką, ir kad taip tu gali savo užsiauginti, na, populiarumą. Aš noriu tikėti, kad, na, mokytojų astrų, žinot, čia, bendraja prasme, ta Lietuva yra netokia didelė, ir mes turime savo tam tikrą vertybinę kartelę, kad atsispirti ir, na, savo rinkėją, na, nepasiduodant tam, kad jūs ponas, jisai visą gyvenimą kovojat už progresinius mokesčius, ir aš tai labai gerbiu. Mes galime apie tai diskutuoti, bet aš niekada neateisiu jums pasakysiu, kad, žinot, nekelkit klausimo, nedarykit populiarumo tiem, kurie kovoja apskritai prieš mokesčių mokėjimą, ar ne? Tai yra tam tikras politinis laukas, dėl kurio mes turim susitarti, kad, na, ta dugna, nuo kurio mes atsispiriam ir judam, kad jis yra kažkur, tai tas dugnas yra, kad mes nežaidžiam iki galo bet kokį žaidimą, tam, kad mes, na... Sutinku, matai, bet bus ir Sirijai, bus ir Astros ir visokie kitokie dalykai, čia... mes nuo jų nepasislėpsim. Diskusija, ir bus... tarp dviejų jau dvikova tampa. Tai... Nėra jokios dvikovos. Good, duokit pakovot biškiuką. Įtraukim Kasparą iš Vilniaus, ekspertus išklausim. Ne, čia daugiau žmonių yra, bet... Labą dieną. Klausom jūsų. Aš manyčiau, kad pirmiausiai Seimas turėtų pasirūpinti, kad būtų galų galę dekomunizacijos ir desovietizacijos įstatymas priimtas ir įvertinti visi komunizmo nusikaltimai. Tai išnyktų bet koks imunitetas, pavyzdžiui, dabar tas polimas, kad Lietuva žydšaudžių kraštas, kad partizanai kalti ir dar Noreikos, Škirpos polimas. Kas puolė prieš šitą? Taip puolė buvę KGB struktūrų darbuotojai turinti žydų tautybę. Nerijus Šepetišė, man atrodo, docentas VU istorijos fakulteto, jeigu neklystu jo. Pala, ne, ar ne jį pristatė? Parim, tai ką šia kalba, aš atsuksiu. Tas, pavyzdžiui, tai komunizmo nusikaltimas. Klausom jūsų. Iš Vilniaus ir tada ekspertai. Nėra jokios dvikovos. Įtraukim Kasparą iš Vilniaus ir tada ekspertai. Ai, ne, Kasparas iš Vilniaus, čia randam pašnekovas. Aš manyčiau, kad pirmiausiai Seimas turėtų pasirūpinti, kad būtų galų galę dekomunizacijos ir desovietizacijos įstatymas priimtas ir įvertinti visi komunizmo nusikaltimai. Tai išnyktų bet koks imunitetas, pavyzdžiui, dabar tas polimas, kad Lietuva žydšaudžių kraštas, kad partizanai kalti ir dar Noreikos, Škirpos polimas. Kas puolė prieš šitą? Taip puolė buvę KGB struktūrų darbuotojai turinti žydų tautybę. Tai, o ir to bando Kremlius prisidengti. Tai Kremliaus ir yra įrankis, kad mes patys iki šiol neįvertinom raudonojo fašizmo nusikaltimus. Ir iki šiol pasaulis tyli, bet kad Putinas naudoja
žydų tautybės buvusių KGB darbuotojus tam puolimui. Tai čia yra faktas. Ačiū Jums, Kasparai, už nuomonę istoriko. Čia turbūt komentaro norisi, ponia Šepety, apskritai. Na, vat, kodėl vis dar kyla tos 34 metams nepriklausomybės einant, vis mes užsižaidžiam, nežinau, pradedam tas istorines žaizdas kapstyti, jos gal iš tiesų dar iki galo ir neatskleisto. Štai dabar Remigijus Žemaitaitis savo apkaltos kontekste bandys kažką daryti ir kaip Jums tai atrodo ir apskritai, ar reikia na, tokių procesų Seime, kurie įvelt gali net ir Seimo komisija tam tikrą prasme į istorinius tyrimus, bent jau na, kaltinamasis panašu taip norės elgti. Nu, tai čia labai daug klausimų. Aš jau galvojau, čia jisai istorikas tas, bet, kur miega. Galima gal čia pakomentuoti. Aš pradėčiau gal nuo gerbiamo Žemaitaičio veiklos interpretacijos. Aš manau, kad tas instrumentalizavimas ir kalbam miegant. Tyčinis panaudojimas, meluojant per sakinį gal 20 kartų, jis yra tikrai nauja strategija, nes nieks taip nebandė Lietuvoje. Aš esu beveik tikras, kad čia turbūt gal yra partijos pozicija ar kažkokių grupės žmonių. Jam tikrai kažkas rašo tekstus, kuriuos jis publikuoja medijose. Ten yra žmonės, kurie dirba, apgalvoja. Nu, partijoje ten yra ir teisininkų, gal yra nusamdyti žmonės, kurie daro. Partijoje jo narystė suspenduota. Tai čia turbūt... Okay, čia nesąmonė. Visų pirma, gerai, jeigu 20 kartų meluoja vienam sakinį, išvardink, please, aš norėčiau sužinoti, išvardink konkrečiai, bet tada pasakymas, kad jam tikrai rašo tekstas, aš abejoju, jam kažkas labai tekstus rašo, ne, jis į kurią laidą benueina, tą patį varo, niekam nereikia rašyti tekstus tokiems visokiems sąmokslo teorijų gerbėjams ir panašiai, tai... Daug geriau ir efektyviau būtų pasakyti 20 kartų melavo sakinį ir išvardinį, kur konkrečiai pamelavo. Ir viskas. O kam tau reikia savo sąmokslo teorijos kurti, kad kažkas už jį rašo tekstus ir panašiai, tipo... Būtų skirtumas, aš kalbu ne apie partiją, kuri yra, žodžiu, reikia jo, bet ta grupė žmonių, kurie čia, sakykime, galvoja iš to daryti, nes matosi žmonės labai laimingi ir patenkinti, radę strategiją. Ir aš manau, kad mes čia turim galvoti dabar nepasiduoti to žaidimo taisyklėm, kuris jis siūlo, ir neiti iš paskos ir neklausti, kodėl tu taip kalbėjo, tiesiog žiūrėti visą šitą jo kalbėjimą kaip į bendrą veikimą. Aš manyčiau, aš nežinau, kurio keliu pasuks Seimo komisija, aš tikrai džiaugiuosi, kad nebuvo sudaryta, nes tai yra, reikia politinio įvertinimo, nes tai yra naujas politinis reiškinys, reikia politinio įvertinimo, reikia atsakymo į klausimą, ar 25 straipsnis, kuris užtikrina žodžio ir nuomonės reiškimo laisvę. Ar ten tikrai nėra šito pastangos sukurstyti neapykantą rasinių, etninių, socialinių ir kitų pagrindų, nes iš esmės kol kas daugiausiai kalbam apie žydus, atkreipkite dėmesį, bet koks žmogus paminimas, ar žmonių grupė toje paminima jau tautybė, ir tas žingsnis į istoriją, jisai va tokių etninių, rasinių pjūvių mėginamas pjauti, tarsi tie žmonės, dėl ko jie kokios kilmės yra iškart kažkokie pasidaro, paminimi konkretus politikai pabrėžima jų kažkokia kilmė ir kraujas, aš matyčiau čia ne kažkokį tai esamo antisemitizmo mobilizavimo, o naujų priešiškumų kurstymą, tai yra žmonės, kurie šiaip dėl kažkoks pikti, jie yra į tam tikrus dalykus nukreipiamas jų dėmesys. Tai yra nauja strategija, kai kurios radikalios dešiniosios partijos vakarų Europos šalyse būtent tokiu būdu savo populiarumą auginosi, pasinaudoja pabėgėlių krize ir kitais dalykais, kanalizuoja dėmesį į tam tikrus rasinius ar etinius dalykus. Tai yra nepaprastai, nu, čia gali sakyti, kad mėginimas naują politinį žaidimą žaist jau truputį gal į konstitucinius pamatus kėsinantis, tik tai aišku, neaišku, kas iš to išeis. Reikia truputį daugiau informacijos. Susirinkta. Aš, nu, sakykime, nuo vakar užmečiau žvilgsnį tik kai kuriuos tekstus, bet aš matau tam tikrą kryptingą veikimą. Tai jeigu, sakykime, Seimas svarstys šitos dalykus, tai reiktų atkreipti dėmesį ne į šiaip kažkokias kalbas ar sakinius ir kažkokią ryšį su istorija, o į tam tikrą, ar yra sąmoningas siekis kurstyti, ne? Nes tam siekiu, nu, aišku, tai žmonės turi prisipažinti tada būtų paprasčiau, kad mes taip sąmoningai siekame, nes matom, kad jisai sako, taip, jis pats kalba apie reitingų auginimą, vadinasi, tai yra kažkoks tikslingas politinis veikimas ir viską, ką jis toliau kalba, ne, yra tarsi orientuojama į tam tikrą priešiškumą, taip, vis didesnį priešiškumą. Tai čia aš nežinau, ar įmanoma politiškai tokius dalykus įvertinti. Aš iš kiek žinau iš patirties, iš baudžiamojo kodekso 172 straipsnio taikymo, iš teismų patirties, ir pirmos instancijos ir kitų, labai sunku, pavyzdžiui, policijai yra vertinti tokius dalykus, nes jie paprastai ima segmentus kažkokias citatas ir tada priklausomi nuo ekspertų. Taip, čia gal, paklauskim, na, iš ties teisininkai. Bet šitas punktas 25 ir 170 straipsnis, nu, kuris kalba ne istorinį, ne praeitį, o apie dabartinių tam tikrų dalykų. Okay. Viešas tyčiajimas, niekinimas, neapykanta būtent šitais visais pagrindais, man atrodo, čia toks dalykas, kuris tikrai specifinis ir įdomus. Pone Guliakaitė, kaip čia yra? Nes, na, iš ties, žiūrint į paskiras frazes, gal tokio, na, tyčinio kažkokio kurstimo gali nebūtinai iš pirmo žvilgsnio ir išvelgti, bet ar įmanoma įvertinti tą sistemiškumą tokiais atvejais ir kaip jūs prognozuojat. Na, kai kurie žmonės sako, štai pirmiausia, Teisėsauga turi pabaigti tyrimą, ji yra pradėjusi, dar nebaigtas tyrimas, taip pat Seimo etikos sargai vis dar nėra parengę išvados, nes laukia, kol prokuratūra pabaigs savo į tyrimą, bet vis dėlto prasideda ir apkaltos procesas. Kas čia turėtų pirmasis pasakyti? A.
Aš gal nesimčiau vertinti, kas pirmasis, man atrodo, kad abu visi procesai yra reikalingi. Apie baudžiamą atsakomybę istorikas gerai suvardino, paminėjo straipsnius, iš tikrųjų. Lietuvos žmogaus teisų centro teismas. Vienas leptelėjimas gali ir turi užtraukti baudžiamą atsakomybę. Yra tokie kriterijai kaip sistematingumas ir pavojingumas, kuriuos vertina teisėsaugos institucijos baudžiamajame procese, juos sukritikavo Europos žmogaus teisų teismas. Bet būtent šituo atveju, man atrodo, ir matomas tas sistemingumas, kad asmuo tikslingai veikia. Nes dažniausiai būna vienas komentaras, kuris dažnai vėliau ginamas kaip netyčinis pasisakymas, neapgalvotas, nenorėtas, bet čia matom, kad nuo, nežinau, ar nuo gegužės, ar nuo birželio mėnesio yra sistemingas toks pat kartojimas, faktų iškreipimas, neigimas. Ir tai, ką Žemaitaitis minėjo, kas yra antisemitizmas, aš norėčiau papildyti, nes taip, holokausto neigimas ir menkinimas yra vienas iš rūšių, bet 2016 metais tarptautinis holokausto atminties alijansas patvirtino darbinę antisemitizmo apibrėžti, kurią įsipareigoja naudoti teisinėje sistemoje Lietuvoje. Tai ta apibrėžtis įvertina, kad antisemitizmas yra tam tikra samprata apie žydus, kuri gali pasireikšti neapykantą žydams, žodinės ir fizinės antisemitizmo apraiškos, yra nukreiptos į žydus, jų nuosavybę, žydų bendruomenės institucijas ir religinius objektus. Ir viena iš šio laikinių antisemitizmo apraiškų yra priskeliami įsitikinimai, kad žydai yra bendrai atsakingi už Izraelio valstybės veiksmus, ką apie Žemaitaičio pasisakymą. Čia labai plačiai pasakau, bet exactly pasakau. Pasakiau, tu gali kritikuoti valdžią, bet prie ko čia žydai? Jo, jų gali būti dauguma ten, bet kritikuok valdžią, nes tai yra valdžia ir tu kritikuoji valdžią, o ne žydus. Va tas atskirimas, kai to nebėra, tu ir tampi antisemitu, o ne tiesiog kritikuoju kažką. Bet jo, čia labai aplinkui gal tą, bet jo. Tai suplaka į vieną, kad tarsi aš tik apie Izraelį ir jo veiksmus, kas iš esmės yra... Ir Kanye Westas, beje, ne tik Kanye Westas, bet Kanye Westas buvo toks masyvus, kur nesenai tą darė. Ir beje, kai Kanye Westas baigė su to Žemaitaitis, tada pradėjo, aš nežinau, ar čia sutapimas yra, jis jau gavo labai gerą idėją. Tipo, ar jam kažkas pasakė, kai visas tas vyko, nes ten visas pasaulis apie tą buvo, suaštrėjo tas šnekėjimas, ypač tarp right winger visokių ten galų galėdėjo, taigi ten Red Pillerių Amerikoje ir panašiai, bet jo. Galima kritikuoti valstybės veiksmus, bet tuo pačiu kalba ir apie iškreipę ir istorinius faktus apie Lietuvos žydus, jiems sukrečia visą atsakomybę už valstybės veiksmus ir juos kaltina už tam tikrus nusikaltimus. Taip, išklausykim dar keletą klausytojų. Sergejus iš Klaipėdos mums paskambino, sveiki. Sveiki, labai diena. Klausom. Ar girdite? Pala, Sergejus tuoj pasakys, bet su Kanye Westu buvo geras, aš tai irgi kavirinu viską, bet... Jis labai tą muzikos industriją kaltino ir kritikavo, tipo, dėl daug dalykų. O tenais yra keli darbuotojai žydai ir jisai sako dauguma žydų. Bet tada jo kritika ne industrijai būdavo, kaip ir industrijai, bet ne tai, kad va, industrija bloga, bet žydai. Ir jis irgi to nesuprato, kad atskirimas, tai gerai, tu gali industriją tada. Prie ko čia žydai? Ko? Vien tai, kad žydai ten dirba, tai nereiškia, kad žydai vis tiek... Ir tada netgi Piersas Morganas sako įvardink konkrečiai vardą pavardę žmogaus, o ne jo tautybę. Bet vat, to vat kažkodėl tie žmonės neatskiria, kur tu antisemitas, kur ne. Tiesiog, ir kaip tu gali kritikuoti, kaip ne. Taip, puikiai. Taip, aš tiesiog, kaip pusiau žydas, kaip žydų kilmės lietuvis, norėjau pasakyti, kad man labai liūdna dėl šios situacijos. O dėl Žemaitaičio, tai jis yra ne pirmas ir ne paskutinis Lietuvos politikas, kuris žaidžia žydus, bet svarbiausia problema yra ta, kad jis išprovokavo antisemitizmo bangą ir parodė, tą tikrąją Lietuvos visuomenės daugelį iš jų veidą. Mes matom, kiek daug neapykantos, kiek daug komentarų Facebook'e palaikančių Žemaitaitę. Ir čia pagrindinė problema yra ne ta, kad Žemaitaitis kažką pasakė. Problema yra valstybėje. Kai genocido centras iki šiol negali normaliai pasisakyti apie Noreiką, apie Škirpą ir panašiai. Kai konservatorių partijoje, aš labai palaikau Matą Maldeikį, bet Matas greičiausiai puikiai žino, kad ir jūs patys turite Lauriną Kasčiūną, Jakavonytę, ponė Jakavonytė iš konservatorių partijos, tarkim, net atvirai palaiko Krikštaponį ir rašo, kad jis apjuodintas ir yra Lietuvos herojus. Taigi, kada mes turim tokią situaciją, tai nieko gero ir nebus. Ačiū Jums už skambutį, dėkui už nuomonę ir Pranas iš Raseinių mums taip pat paskambino, sveiki. Labą dieną. Klausom. Aš, žodžiu, nenoriu nieko nei smerkti, nei pritarti, bet man kyla tik tai klausimas. Sakykime, mes pokario vaikai visą laiką irgi dainuodavom tas daineles ir sakykime,
ir ten dainuodamas triukus būk tokie. Nedainuokit gal geriau. Gal nedainuokit. Nes dar paskui baudžiamoji atsakomybė gali grėsti, gal atsargiau su žodžiu. Supratau, tai aš būtent noriu ir paklausti. Sakykime, kiek dabar mūsų tautoje yra anekdotų, tik tai pagrindę daugiausiai apie žydelių žydus. Tai gal čia jau yra antisemitiniai mūsų nusikaltimai. Tai gal čia klausyti, bijokime mes dabar tą anekdotą tokį kažkokį linksmą papasakoti. Reiktų pagalvoti turbūt šiais laikais ir šiek tiek permastyti savo veikimą, ar ne? Man šie laikai primena kažkaip, kaip pokarį, kai reikėdavo kalbėti už uždarų langų, už uždarų durų. Tai tiek, atleiskit. Supratom jūsų nuomonę. Dėkui už skambutį. Jūs taip pat galite pareikšti savo nuomonę. Primenu, kad šiandien LRT portale po LRT radio transliacijos. Beje, tas natūraliai, čia reikia tiesiog būti ne labai, kai mes senstam, pasaulis visą laiką eina į priekį ir tą suprasti. Kažkada tam tikri bairiai yra priimtini, tipo visuomenės, tada, žiūrėk, jie tampa nepriimtini, tai yra normalu ir tiesiog turi prisitaikyti prie to. Jeigu ten po sovietmečių buvo visokių labai nejautrių, kokių nors ten anekdotų, greitą kalbį ir panašiai, okei, bet tada, kai mes einant laikui, suprantam, okei, čia nebuvo labai geri dalykai. Čia šitas realiai pašėpė tam tikrų žmonės, mes kaip visuomenė judam nuo to, norim būti geresnį biškuką ir tu atsisakai jų, tu atsisakai tam tikrų žodžių, tam tikrų įžeidimų. Aš labai stengiuosi įžeidimo autistas atsisakyti, bet tipo, tu po truputį judi ir čia tas pasakymas, taigi ten sakėm anksčiau, tai ką mes čia dabar visi patapom, tada nebuvai. Gal net nesuvokiai, ką sakai, bet dabar einant su visuomenė, arba tu nesuvokiai, ką sakai visiškai, arba jeigu tu specialiai vartoji kaip žemaitaitis, tu esi toks, nes visuomenė paėjo į priekį, bet čia normalu, I guess. Tam žmogui tiesiog jis jau nebesiadaptuos prie visuomenės, nes jam jau poch visuomenė senai nuėjo į priekį, jis jau ten laukia kol, ir tiek. Langų. Rasite klausimą, ar Seimo narys Remigijus Žemaitaitis nusipelnė apkaltos. Ir kol kas tarpiniai rezultatai tokie, kad balsavo 72 žmonės, 54% pasisakiusi, jų sako taip, jam ne vieta Seime, 39, dabar jau 40% sako, kad Seimo narys nepadarė nieko blogo ir tai daugiausia dėmesio sulaukė atsakymai. Galbūt bet tyrimą pirmiau turi baigti prokuratūra, sako tik 5% ir 1% sako, kad ne, nes jis gaus dar daugiau. Visa Lietuva rembo. Kažkodėl kol kas atrodo klausytojams mūsų mažiausiai lemintis. Ir taip pat galite mums parašyti ir elektroniniu paštu studija eta lrt.lt, jeigu klausote laidos ir norite pareikšti savo nuomonę arba paskambinti telefonu 852363111. Primenu mūsų telefono numerį, tai kas norėtumėt sureaguoti, tai ką sakė ponas Sergejus, ponas Šepetijus. Tai ir visi klausytojai iš esmės turi tą patį momentą, yra tam tikras fiksavimasis prie jiems žinomo ar įsivaizduojamai žinomų praeities siužetų ir čia viskas yra okei, žmonės turi tam tikrų žinių apie praeitį ir tam tikrų patyrimų. Ir vienas iš tikslų yra Žemaitaičio ir matyti kitų, kurie paskui jį paseks, aš beveik nebejoju, kad išeis daugiau, kurie dar nėra, pavyzdžiui, Seime. Tai. Ir jie važiuos ant šitų dalykų, nes šiaip žmonėms atskirų asmenybių vertinimas tikrai nėra įdomu, jeigu jie nėra kažkaip labai įsigilinę. Bet galima paversti šitos dalykus bendro fono kalbėjimo ir man truputį liūdna, kad žmonės į šitos dalykus labai greitai įsivelia. Ir mes turime Lietuvoje bendrą problemą, kad kuo žmogus mažiau išmano dalykus, to jis labiau radikaliau linkęs apie tai pasisakyti. Ir ypač tas generalizacijos momentas, mes iš paskutinio klausytojo girdėjom, mes buvome įpratę taip. Ir tas norma, ne, sovietiniais laikais, iš esmės, šitas viešas tyčinimas, niekinimas ir neapykanta, kolektyvizmas, jo buvo labai daug. Ir žmonės buvo tikrai įpratę jį girdėti ir atitinkamai buitiniam lygmenyje jį imituoti į kitus nukreipiant. Tas kalbėjimas apie tautas, jis neįtikėtinai išplitęs. Jis šiaip savo kilme tokia, taip kaip tai rašomas, labai primena tą nacionalsocialistinį kalbėjimą ir nesitinai kalbama, kad būtent vėliau Sovietų Sąjungoje buvo labai daug to tokio nacionalsocialistinio ideologinio diskurso perėmimo ir paskui jau Rusijoje iš nepriklausomai iškilo ir mes šito turim. Tai yra, bet koks tyčiojimasis iš bet kokios tautos ir priskyrimas tautai nuskeltimų ir pats ant savęs tada kalbėjimas ir tas sakymas, kodėl mūsų kalba, labai labai iš šito daug kolektyvizmo, tai yra, ir tu pamatai žmogų iš karto priskirtau ir sakai, kad jie čia visi tokie. Tai suprantama, kad tai, kas vyksta būtiniam lygmenį ir čia vat, ką gerbiama teisininkė sakė, tai dažniausiai yra neapgalvoti dalykai, iš neišmanimo kilantis dalykai, bet ateina tada žmonės, kurie šito mėgina naudotis ir sėti tikslų ir mes tada matome, kad
nu, gali žmonės mobilizuoti, suklaidinti ir tada jau susijęti ne su dabar Lietuvoje gyvenančiais žydais, bet būtent į tokią nu, neapykantą, kurią tu tiesiog nekenti savo tau pasiūlo objektą, kuris galbūt neegzistuoja, nes tas antisemitizmas be žydų. Tau nereikia konkrečių žydų, kad tu jų nekęstum, reiktum juos mušti, bet tu tiesiog nekenti ir tu per tą neapykantą esi mobilizuojamas į jėgą, kuri tada jau gali būti nukreipta ir į rusus, ir į ukrainiečius, ir į kažkokius baltarusius, ir į kurusirus, tai kas tau tuo metu yra, tu esi mobilizuotas tam tikru etniniu rasiniu pagrindu. Tai dalykai pakankamai nauji dar, nusakykime. Kai kurie net ne etniniu rasiniu, kaip tai veikia, kad tas patampa, tas jų judėjimuose patampa kaip dog whistlinimas iš viso, kur ten ir Kanye West situacija ir to, ypač antisemitizmo situacija, jau nu, visi išmoko, kad nereikia sakyti žydai, o jie. Jie. Ir tai tampa jau netgi dog whistlas, kurį žino tie jau mobilizuoti, kaip sakant, gal tais pagrindais, bet gal kitais, bet kiekviena, nu, patampa toks vidinio dialogo punktas, kai jau nieks nesakys to, nes tipo išmoks ir panašiai, bet jo, taigi jie čia, jie tą nusprendė ir visi vidui supranta, ai, čia jie tie žydai, jo, bet, ir Europoje ir, nu... Vis... Ai, bet jo pagrindais, kuriais rekrūtina visi šeštie, pagrindė valdžia yra blogai, valdantieji yra blogai ir žemaitai tai žiūrėk šikant valdančiųjų ir rodo, kokie jie blogi ir neteisingi ir net nesvarbu, ką jis sako. Nesvarbu, kad jis yra antisemitas. Nesvarbu, kad antisemitiškai kalba. Tas nekentimas valdžios perlipa. Tipo perlipa. Tas ta emocija neapykantos perlipa bet ką. Tu jau net nebesugebi to racionaliai vertinti, žiūrėk gerai. Aš nepritariu valdžiai, bet taip kaip tu irgi šlykščiai, to jau nebelieka, tipo. Stebi mane, kas čia vyksta, tos radikalizacijos naujos kaip vyksta. Kad žmonės labai lengvai persimeta. Nu ir mes galim sakyti Lenkijoje, ne? Didžiulė parama Ukrainai, jinai gali būti per 2-3 savaitės nukreipta į kažkokias antiukrainiečiškas nuotraukas, nuotaikas atinkamai Ukrainai lygiai taip pat. Žodžiu, tie dalykai, kurie labai susitelkė va, tą tautiškumą, kurį kažkokį suvokia į rasinių kraujo būdu, jie yra pavojingi, kaip nu, priešiškumo momentas. Taip, Dana iš Radviliškio mums dar paskambino, sveiki. Labas rytas. Norėčiau kelis žodžius ar tą temą. Klausimas. Gal čia nieko blogo, gal žemai taip jis nepadarė, čia nereikia jų teisti. Bet visi pamiršta, kas buvo 40 metais, kaip mano dėdė Lietuvos karininkas suimė ir politrukai žydai, ką darė su Lietuvos karininkais ir su partizanais, kiek jų žuvo, kiek jų mirė. Tai tam ponui, kur aš žydas, man skaudu, o aš lietuvė, man dar skaudžiau. Mūsų giminė išžudyta visa. Supratom, ačiū už skambutį, pone Dano, ponė Sysa, iš tai... Jesus Christ, ble, čia ant galo, kaip pasikeitė tonas. Aš čia prikolinau, bet tada, tipo, pasikeitė smarkiai ant skambučio, what the hell? Uff. Tai tam ponui, kur aš žydas, man skaudu, o aš lietuvė, man dar skaudžiau. Bet... Būsų giminė išžudyta visa. Supratom, ačiū už skambutį, pone Dano. Ok, Jesus Christ, nu ble, čia suprantu, čia tokias traumas žmonės nepamirš ir, nu, ok, ačiū jums už skambutį. Visi. Nes jisai štai girdim ir visuomenės na, skirtingą požiūrį, ar ne, ir vis girdim tą tautiškumo pabrėžimą. Štai istorikas sako, kad tai gali būti na, idėja naujai radikaliai politiniai jėgai. Jūs sakot, apkaltos procesas kaip tik padidins dar labiau Žemaitaičio galimybės tokią jėgą burti ir augina jo populiarumą. Bet kaip tada valstybė turi reaguoti? Ar išties politinis vertinimas nėra reikalingas? Politinis vertinimas labai reikalingas ir aš balsavau už tai, kad jis būtų, nes ne Seimo nariai, jo kolegos gali priimti sprendimą, ar jis pažeidė, ar nepažeidė. Pas mus konstitucijoje ir statute viskas sudėliota. Bet kodėl tada opozicija nusprendė nedalyvauti? Kaip jūs aiškinate? Aš aiškinčiau, kartais menamas solidarumas kokiais nors klausimais, kuriais išeina valdančioje dauguma spręsti vieną ar kitą klausimą. Jūsų politinis išskaičiavimas nulėmė tokį susivienijimą. No, aš nežinau, kas labiau, nesakau, nedalyvauju, aš nesu dabar seniūnas, nei pavaduotas, aš nedalyvauju. Bet mes kalbam apie visą opoziciją. Bet, iš principo, va čia, aš manau, buvo opozicijos padaryta klaida, kad kada mes kalbam apie labai konkrečius klausimus, ekonominius, ten darbo užmokis, pensijos, mokėtojų atlyginimai, viskas, va čia yra ta koskira. Bet kai mes kalbam apie moralinius dalykus, aš nematau reikalo krupuoti ir priešpriešą išreikšti pozicijai, kad jį išeina su tokiais klausimais. Tai yra kiekvieno žmogaus moralinis dalykas, kaip jis supranta šitą situaciją. Čia panašiai, kaip šiandien bus su tais taikikliais. Ne? Čia nėra politinės takos klausimas, čia tikrai tai ne pozicija,
ir tu užimi ją nepriklausomai nuo partijos. Tai dėl to aš manau, kad turbūt daugelis buvę opozicijai, kurie suvokė, kaip jie balsavo, jie dabar jaučiasi nelabai, taip sakant, maloniai ir gerai, nes suprato, kad ko gero padaryta klaida. Manot, kad suprato? Manau, kad... kaip tik tai rodo, kad na, neįmanoma bus tos apkaltos pabaigti ir tada bus dar blogiau. Aš manau, kad reikia palaukti. Bet kokiu atveju konstitucinį teismą gali greipis ir 20 Seimo narių. Nereikia. Bet jeigu mes kreipsimės didelių kiekių, tai tada pagal dėl mūsų... apkaltos kitoks procesas. Tada, čia pagreitintas, tada pagreitintas ten per 3 mėnesius mes gausim kokį tai atsakymą. 20 Seimo narių. Ne, aš tik tai kaip sakau, tada paprasčiausiai tas procesas gali užsitęsti iki kitų rinkimų, gal net tik tai kitos kadencijos vidury bus priimtas sprendimas. Tai aišku, tokio sprendimo nereikia. Tikrai labai norėčiau, kad tas sprendimas būtų priimtas kuo greičiau, kad užtektų balsų, kad konstitucinis teismas pasakytų. Palauk, Gražulio apkalta vyksta? Pala, aš pamiršau. Mes dabar atėjom į tokią situaciją, kad be konstitucinio teismo mes jau čia neįsiversim. Ką daro prokuratūra, aš visą atsieju. Čia yra teisiniai dalykai. Parlamentarai pritarė kreiptis į konstitucinį teismą dėl apkaltos Gražuliui. Ajo, nusprendė pradėti, aigės kažkas vyksta. Jeigu jis tikrai pažeidė BK straipsnius, tai tegul prokuratūros aiškina. Bet moraliniai dalykai, tai yra politikos dalykas. Ir jo, gražu, apkalta visada vyksta trūk. Konstitucinis teismas atsvarsys visais pjūviais ir pasakys, yra pažeidimas tam pačiam 25 straipsniui, neapykantos kurstymui ir visiems kitiems. Ir tada pasakys konstitucinis teismas, kad maždaug Seimo narys gali kalbėti, ką nori, nu... Ponia Guliakaitė nori sureaguoti. Jo, va tas ir yra, tipo, kaip ten Širinska, nes visos ir panašiai per tą Seimo posėdį mobilizavo, kad čia mes nebalsuosim kaip protesto akcija. Realiai, jo, ką tu darai, tu precedentą dabar darai, kad tipo, moralinės tokios kaip ir neturim ir tu taip nekenti, o tabautizmų simi, kad čia nesąžininga ir tiesiog pamiršti, kad tu dabar tiesiog, nu, pat tokį precedentą skūrėjai, kad tu leidi belenkam šnekėti belenką ir tada tu neturi jokio dabar moralinio... Kaip čia, moralinės viršenybės tu neturi, tu tik atsisakėjai. Nes jinai, ta Širinskienė, labai ten varo, kad už žodį barbarai, už dar kažką, šito nebaudėt. Okei, okay, jin dabar primeta moralinį viršenybę. Bet tada, bet vat Žemaitaitis, aš dabar nebalsuosiu specialiai už tai. Nu, tai tu tik išmetė tą moralinį viršenybę, moralinį išmetė, kurią ten galėjai sakyti, kad turi. Tai dabar jo, ir dabar sukūrė va tą, tai dabar kitą kartą, kai jie... balsuos arba nebalsuos, kažką nu jie bus hipokritai. Nes tipo jūs palatai, jūs nebalsuojat už tai, nes kaltinat, bet dabar balsuojat, kodėl už Žemaitaitį apkaltą nebalsavo, dabar už kažko nuo kito balsuojat. Hipokritai tipo, bet jo, bet Širinskienė ir protas kaip du skirtingi nesuderinami. Taip, aš pirmiausia gal norėjau sureaguoti iš tikrųjų į klausytojų pasisakymus apie tai, kaip vaikystė ankstesniais laikais jokavom ir nieko to, kad neapykantos nusikaltimų teorijoje yra tokia teorija kaip neapykantos piramidė, kuri demonstruoja būtent, kad nekalti, taip vadinami, jokeliai, įvairūs pasišaipimai iš tikrųjų veda tokia piramidė į viršų, kuri rezultate turime diskriminaciją, iš ankstinės nuostatas ir pačioje viršuje ir turime Europoje nutikusį holokaustą, kurio metu beje visoje Europoje Lietuvos žydų bendruomenė, lietuvakai nukentėjo bene smarkiausiai, tai antisemitizmas tikrai nesibaigė su antruoju pasauliniu karu, bet dar noriu paminėti, kad nepaisant to, dėl baudžiamojo proceso, kaip jis baigsis, turime iš tikrųjų gana silpną tokią teisėsaugos institucijų kartais gebėjimo vertinti, reaguoti ir aiškinti, bet aš norėčiau dar priminti, kad Seimo nariai prisiekdami tarnauti tautai dar įsipareigoja laikytis ir valstybės politiko elgesio kodeksu, kuris numato, kad valstybės politikai vienodai tarnauja visiems žmonėms, nepaisant jų tautybės, rasės, lyties ir kitų skirtumų. Tai, ką demonstruoja, čia dabar jau grįžtant prie tos pirminės temos, tai taip, tai tikrai labai prieštarauja viskam, kam įsipareigota įgyvendinti. Jūs, žodžiu, išvelgiate ir galima priesaiko sulaužimą Žemaitaičio žodžiuose, taip galima daryti. Tai vertins politikai, bet tiesiog noriu paminėti, kad ir kuris procesas bus ar anksčiau ir vėliau, nes aš gana skeptiškai gal vertinu, aš tikiuosi, kad teisėsaugos institucijos rimtai pasižiūrės, įvertins ir priims atitinkamą sprendimą, bet iš teismų praktikos ir ne vienerius metus dirbam su neapykantos nusikaltimais, tai iš tikrųjų yra sudėtinga kartais įrodyti, bet tais atvejais, kai tai yra pavieniai tokie pasakymai, ypač internete komentarai, bet šita situacija yra kiek kitokia ir jau vien šiandienos Žemaitaičio pokalbio pradžioje paminėtos visą tiradą
pasisakymų tiesiog įrodo, kad jisai toliau taip ir galvoja ir siekia. Ir iš tikrųjų, ką labai pritarčiau pirmajam berods klausytojui, tai aš pati ir nuėjau ir šiandien pasiskaityti, tai po Žemaitaičio įrašais Facebook socialinėme tinkle tikrai galima pasižiūrėti, kad jo įrašai retorika linksta į neapykantos kurstymą. Vien tai, kad komentarų yra šimtai, nuo palaikančių tiesiog Žemaitaitį iki skatinančių tremti, naikinti ir kitaip siūsti į vairias visuomenės grupės. Taip, Irena iš Kauno mums paskambino. Labą dieną. Labą dieną, norėčiau. Žinoma, apie Žemaitaičio apkaltą atsuksiu dar, kol jinai šneka. Jo, iš esmės, jo, tas kaip aš ir sakiau, nu, sunku yra, nes tu negali į žmogaus smegenis įlysti, tu negali jo mintis įlysti, kad 100% pasakytum, nu, ar jisai ten toks ar anoks, ar ten antisemitas ar ne. Bet dabar kaip aš daviau jums pavyzdį, ne, nu, pavyzdžiui, aš nekenčiu Lordeksos, nes jinai tenais užpisai čatrašinėja kasdieną nesąmonės. Vienas pasakymas, ne seksistinis, viskas gerai. Kitas pasakymas, užpisa Lordeksą, blėt, moteris ištisai rašinėja, blėt, į čatą nesąmonės. Čia yra seksistinis, nes aš dadėjau moteris, nu, lyti, seksistinis, tipo, dasidėjo. Tai tada kyla natūralus klausimas. Kas mane iš tikrųjų užnisa? Ar tai, kad jin rašinėja į čatą ištisai, ar tai, kad yra moteris ir aš savo, nu, mintysė kažkur turiu, žinai, kažkokį nusistatymą prieš moteris? Nes jeigu to nėra, nu, tai, gerai, nu, tai ar tau kiltų iš vis net mintis pridėti tą? Ir vat todėl, nu, ką jis čia pasakė, labiau apie sistematinį, bet vat tas negalim lysti galvą, bet realiai dažniausiai kitaip ir nebus. Kad jeigu tu dadedi tam tikrą vat dalyką, tą seksistinį, rasistinį, dar kažką, yra gal tavo pasąmonį, arba, nu, arba tu taip galvoji ir tiesiog įvardinai ne taip, arba apsidraudai ar kažką, bet yra tas, kad tu iš tikro tą veiksmą netgi, kuris tave erzina, akredituoji ne žmogui, kad vat, šitam pavyzdį, kad Lordeksą rašo ištisai nesąmonės. Tave tas erzina teisingai, bet erzina dėl to, kad moteris rašo nesąmonės, o tu tą nu, kaip čia, susieji ir, nu, sujungi, ir dėl to tu tą pamini, kas yra seksizmas. Nu, tipo, ir kol mes negalim žmogui galvai lysti ir tiksliai pasakyti, ką jis galvoja ir panašiai, kokiais interesais čia, bet natūraliai kyla va tokie va klausimai, kodėl tu tą įvardini. Ir gal jeigu pradžioj įsivarno to ne dėl šitų priežasčių, jeigu tu tą toliau sistematiškai darai, tai ar tu tikrai dabar nekenti tų žydų, tipo, jeigu tu taip juos pastoviai pridedi? Žiūrėk, ten, nes čia dabar iš mano, pavyzdžiui, paprastesnio grįžtant prie Žemaitaičio, Žemaitaitis kaltina Izraelio valdžią ir Izraelį dėl labai daug įvairių dalykų, dėl kurių verta turbūt kaltinti, kritikuoti ir kalbėti apie tai tikrai. Bet tada vat kiekvieną kartą ne dėl to, kad jie kažką blogai padarė, bet kažką blogai padarė dėl to, kad yra žydai. Tai kodėl tu tą pamini, žinai? Nu tai semitas, tu tiesiog žydų nekenti tada. Tada ir atsiranda vat problema. Kai tu prie savo teiginio, prie kažkokios kritikos pridedi kaip ir nesusijusius dalykus, tada visiems ir kyla klausimas, kodėl tu juos pridėjai, ar jie čia turėtų reikšti kažką ir pridėti kažką ir jo. Visuomenės grupės. Taip, Irena iš Kauno mums paskambino. Labą dieną. Labą dieną. Norėčiau paprašyti pono Maideikio, kad ar jis žino, kad jis papasakotų, ar jis žino apie tokį Nachmaną Dušanskį, kuris tardė Lietuvos partizanus, kuris pjaustė lytinius organus jiem ir ką išėjo burnas. Ir jis taip pat dalyvavo Rainiuose. Ir jau po nepriklausomybės paskelbimo Dušanskis buvo išvežtas į Izraelį. Papasakotis, ponas Maldeikis. Ačiū Jums, ponė Irena. Mes turbūt duosiu Maldeikiui, ponai Maldeikiui sureaguoti, tai po to na, iš Šilutės rajono mums paskambino. Labą dieną. Labą dieną. Klausom. Vot aš irgi tą patį norėčiau pasakyti, kada jau stoji Lietuva, mūsų tik aš neprisimenu tų pavardžių, kiek išlindo žydų, kiek jie žudė visus žmonės lietuvius, ir dar juos reikia užjausti taip, nežinau. Geto dieną jūs tai kalbate, aš jums priminsiu tik tai visiems, kurie skambinate, kad na, tautybė yra toks dalykas, kur nebūtinai vienos tautybės žmonės kažką blogo gali padaryti ir pagal tai skirstyti nereikia. Supratom, ponio, pagalvokit apie tai.
kiek čia tautybė nulėmė tą jūsų baimę ir kiek tai sukurstyti tokių taip pat politikų, ponia Maldeikį, jeigu galite, reaguokit dar dėl vieno dalyko, noriu gal net ir šiek tiek paklausti, nes mūsų laikas irgi ne amžinas, laida baigsis, norisi paklausti, kodėl vis dėlto dabar ateita prie tautos klausimo. Nes pirmasis tas pasisakymas su tuo eilėraštuku, kur gal mažiausiai netgi kyla klausimų, kad galima ten žvelgti neapykantos kurstymą, taip iš šono žvelgiant, nebūnant teisininkę, buvo gegužė. Ir pradėta kalbėti apie apkaltą tada nebuvo. Buvo duotas leidimas, na, kaip pasakyti, kreiptas į etikos procedūrų komisiją. Etikos procedūrų komisija vis dar iki šiol nebaigusi tyrimo, pradėjo tyrimo prokuratūra. Kodėl dabar praėjus tiek laiko reikėjo pradėti apkaltos procedūrą ir ypač neužsitikrinus opozicijos palaikymo, nes tai išties, na, ar jums netrodo, kad apkalta gali tiesiog sužlugti ir tada, na, Žemaitaitis laimės dar daugiau? Tai dėl reakcijos, aš tiesiog atsakysiu, ponė, tikrai girdžiu ir tiesiog pirmą atsakysiu jūsų klausimą. Tai kodėl tai buvo? Dėl to, kad buvo tikimasi, žinot, kad tai yra vienetinis iššokimas ir kad užmiršim Žemaitaitis, na, per paskutinius suprasti, kad reikia pono suprasti pono Žemaitaičio modus operandi. Žmonės mažai, kurie besidomi politiką ten detalių, jie nesupranta, kad pono Žemaitaitis, jo tekstai, nuolatinis yra melas ir žaidimas ant ribos. Jis yra teisininkas, jisai supranta, kaip žaisti, tu gali meluoti, įterpti žodelį galimai ir toliau meluoti, ką nori. Suprantat, jisai žaidžia su šitu teisiniu, na, tokios pilkojoj zonoj teisiniai. Tai tiesiog jis visada buvo ignoruojamas, nes buvo suprantamas jo vaidmuo, jis yra tam tikras ciniškas trolis, kuris atliko tą vaidmenį. Ir buvo tiesiog, na, tikimasi, kad yra vaidinis iššokimas, kad mes to toliau nematysim ir toliau atvyksta NATO summitas ir buvo aišku, kad tai yra viršūnių susitikimai tam, kad tie žmonės, kurie jam rašo tekstus, puikiai supranta, kaip vakarų žiniasklaida atvykusi į Lietuvą, kaip jinai komunikuos, kaip Lietuva vakaruose yra pristatoma. Mes tą turim suprasti labai aiškiai. Mes vakaruose esam pristatomi žydšaudžių tauta, to tikrai yra, tą mes turime savo pasakyti, bet tai ne dėl to, kad mes tai darėme. Pas mus visiškai teisingai, turime daugiausia žmonių gelbėjusių žydus. Klausimas yra, kaip mes į tai reaguojame ir ką mes to darome. Šios dienos skambučiai tai parodo, mes turime tikrai daug tokio buitinio antisemitizmo, kuris mumise yra. Dabar, ponė, atsakysiu, tikrai aš žinau personažus, aš lygiai taip vieną ar kitą personažą, lygiai taip pat aš žinau Staliną. Stalinas buvo gruzinas. Tai ką mes darom su gruzinais dabar? Ką darom su gruzinais? Nes Stalinas, tiek kiek Stalinas pridarė Lietuvai bėdų ir dalykų, bet jūs, jeigu gruziną sutiksit, ar jūs turite anekdotus apie gruzinus? Jūs nusistatęs kažkaip prieš gruzinus esate? Turbūt ne. Čirbučiai yra kitame dalykai. Čia yra labai geras pointas. Aišku, ta močiutė ir nieks to nesupras, nes tie dalykai liečia greičiausiai jos kažkaip asmeniškai. Ar jų giminė, ar jų šeima, kažkaip šitaip, kaip ten ta viena. Tame esmė yra, kai tu dalini žmonės ne pagal tai, ką darė, pagal tautybę. Jis tokios tautybės buvo, tai visi jie blogis. Nu ir viskas, tai arba pagal rasę tada, arba tada pagal lytį pradedalinti. Kai tu pradedalinti pagal va taip, tokią, pagal grupės identitetą, jo, čia, o jezu, tiksliai, grįžtam prie grupą identity. Kai tu prieini prie to, prasėda problemas. Grupinis tas identitetas ir tada grupinės teisės yra absurdas. Dabar apie bendrai, apie politinę situaciją, kas vyksta apskritai, kad mes suprastumėm. Tai, ką ponas ekspertas sakė, ir apskritai. Mes turime suprasti, kur visa tai eina ir iš kur tai ateina. Tai ateina iš vakarų, tai ateina ponas Žemaitaitis, bando žaisti tai, ką sužaidė Jungtinėse Amerikos valstijose sėkmingai Trumpas. Ką padarė Trumpas? Jisai darė polarizaciją ir jisai žaidė politinį žaidimą, kuriame faktai ir moralė nebeturi svarbos. Tu tiesiog juos iškraipai, kaip tau naudinga, tu nutyli, kas tau nepatinka, tu pasakai tokiu, na, tu iškreipi faktus taip, kaip tau patinka, žaisdamas visada pilkojoje zonoje tam, kad žmonės negalėtų, tu negali iš esmės paduoti žmogaus teismą, nes jisai pasakė žodelį galimai. Man tiek, aš praškai visą laidą viską teisingai pasakė, ne? Ar jis bent vieną blogą dalyką pasakė? Ir jo, aš norėjau lyginčiai maitėti su Trumpu anksčiau, bet ne. Panašią strategiją naudoja. Kai tas pasakė, kad 20 kartų vienam sakinį pamelavo, aš galvoju, čia Trumpo strategija. Nu, tiesiog jo, tik ten jiems nereikia nešodžių galimai sakyti, nes implyintat, kad aišku, aš savo nuomonę sakau. Tai tipo, o pas mus Lietuvoje tipo nėra taip laisvai, tai pasako tą galimai, tipo, ir tada viską gali sakyti, tipo, bet, nu, Trumpo strategija. Ir kai žmonės vadovaujasi emocijom, neracionalinė logika, kritinio mąstymo neturi, nevertina, ką sako, nes nežino, kaip vertinti, ką sako. Viskas, ir prilimpa, kažkas prilimpa, va to, todėl tą naratyvą tokį ir naudoja, tu gali per du sakinius pasakyti 100 skirtingų dalykų, užkabinti 100 skirtingų žmonių, kurie galbūt emocionaliai pajaus, o čia rimtai, jo, jis teisingai sakė.
Ar jis prisimins 20 prieš tai dalykus, kai tu ne, ar jis prisimins, ar jis patikrins, ar jis teisybė sako, ne, svarbu pritarė tavo emocijai, kažkokiam jausmai, emocijai, nuomonėjai, ir viskas, to užtenka vat, didžiai daugumai žmonių, bet jo, ar didžiai daugumai žmonių užima tai balsas, ne, bet, nu, bet jis taip tikrai užkabina daug žmonių ir didelė grupė. Okay. Tu, aš bet paimsiu bet kurį žmogų, jo, bet kai paminėsiu, bet pasakysiu galimai ir tu daryk ką nori, jisai žaidžia toje terpėje. Ir mes turime politinę sistemą, kuri krenta į bedugnę, realiai. Krenta į bedugnę, ta prasme, čia jau nebesvarbus faktai, nebe viskas, mes nežaidėm šito žaidimo. Dabar šitą žaidimą, kuris yra vakaruose ir kuris tikrai nuodėja vakarų visuomenės, mes matome, kas daro su Jungtinės Amerikos valstijos, kur tikrai bėdų. Tai tas politinis žaidimas ateina ir į Lietuvą, mes tam neturime imuniteto. Ir tas labai jaučiasi. Vakaruose jie daug metų tą turėjo politinį debatą ir jie neturi imuniteto, ne, neturi. Tai yra politinis žaidimas. Čia nais žmonės tiek, kad Žemaitaitis nuoširdžiai rūpinasi jų žydų klausimu. Žemaitaičiui, patikėkit manim, nerūpi jūsų požiūris į žydus, ta prasme, kad jisai nenori sprendimo žydų klausimo, ta logika, kad, na, kažką su tuo reikia. žydų klausimo, ne. Final solution, jo, jau man atrodo viens mėgino atsakyti, tikrai manau, kad Žemaitaičiu nerūpi gerai. Ne, bet Amerika tikrai neturi imuniteto, tikrai neturi imuniteto. Ar, nu, net jokio, ne jokio dalinio. Daryt, vat, kad įsiaiškinsim ir išspręsim klausimą, kas Lietuvoje buvo lietuvių ir žydų santykius. Jisai nori padaryti manų košę, kad, jūs visi kad mes visi nervuotumėtės, pyktumėmės ir polarizuotumėtės. Tai gerai, ponė Laidikiu, jūs mėgstat vienas kalbėti, ponė Sysai, kaip jums atrodo, štai tarptautiniai partneriai, ne, reputacija apie šalies, apie kurią mes kalbame, irgi ir ponas Maldeikis užsiminė tam tikrą prasme, kaip žiūrės dabar pačio socialdemokratų? Kodėl jį dar rodo? Kodėl jį tik ilgai rodo? Jūs manot, kad viskas gerai, kai nepalaiko tokia, kuri galimai formuos kitą vyriausybę apkaltos Žemaitaičiui, kuris, na, įtariamas, tyrimas pradėtas iki teisminis dėl antisemitizmo. Tikrai nemanau, kad tai gerai. Pagalvos tarptautinė visuomenė ir mane siaubingai liūdina tie skaičiai už nugaros man. True. Tai akivaizdžiai parodo, kokia polarizacija ir kiek dar, taip sakant, nesupratimo. 123 balsai. Neapykantos šitai tautai Lietuvoje yra ir nieko keista, kad kai kažkas vakaruose mūsų vadina žydšiausių tauta, nes elementariai vat, tai, ką aš girdžiu šiandien, jeigu tai skambina tautietis iš kokio miesto, tai prisimena, kaip buvo. Tai mes galim tų istorijų tiek daug ir traukiant vieną ar kitą pavardę, bet man atrodo, mes turėtum žiūrėti į priekį, na, turėtum pasimokyti iš to, kas įvyko. Suprantu, kad žydų Lietuvoje liko vienetai ir jie negali taip skambinti į radiją ir atsakinėti, kokie santykiai buvo ir kas buvo padaryta jų atžvilgių. Kai sunaikintos visos šeimos, miestai, miesteliai, likė tik kapinės ir tos ir sunaikintos, na, tai prisiminkim, kiek iki karo Vilniuje gyveno lietuvių ir kiek gyveno žydų ir darykim išvadas. Tai vat šitas mane labai liūdina, tie skaičiai, kurie supranta tai, kad galima ir politikui vat, taip tiesiai agituoti, nuteikti, kursėti neapykantą tarp tautų. Vat šitas man tai... Viena dar detalė, aišku, ten tikrai čia nesėjimo ar nepolitinis reikalas. Tiesias, aš žinau, čia visai protingai, man atrodo, viso irgi laidoja. Aš nepamenu, kad jis kažką būtų nusišnekėjęs ar kažką. Bet, nu, jas, top klausimų prabalsavo, tipo, ja, turi poziciją gan tvirtą šito klausimą. Teisinga, man atrodo. Tai ką daro Žemaitaitis, jis ir moraliai sukaltimus būtus. Bet tai, kai jis šiurkščiai menkina, jeigu ten grįžtant, jeigu reiktų rašyti tokią ekspertinę išvadą, nes paprastai pritrūksta policijai pajėgumų kreipęs istorikus, tai jeigu tektų rašyti, aš žiūrėčiau, ar jis šiurkščiai nemenkina sovietų nusikaltimų, nes sovietų nusikaltimai ir sovietinių struktūrų priskiriami žydams, ar žydų tautybės asmenims. Tai žodžiu, nebelieka valstybės, Sovietų sąjungos, kurie žmonės atsidurdami struktūrose, nu, ne dėl savo kilmės, jie pamiršdavo savo kilmę ir būdami komunistai, enkavedistai ir visi kiti, darydavo dalykus nepriklausomai nuo savo kilmės. Ir iš principo tautos nusikaltimų nedaro, tautos gali tapti nusikaltimų. Mokumis ir kaip tauta žydai nepaprastai daug daugiau nukentėjo, nes jų buvo daug daugiau čia nužudyta Lietuvoje, mes turime tą prisiminti. Ne lietuviai masiškai Lietuvoje buvo žudami, o žydai masiškai Lietuvoje buvo žudami, žydai masiškai kaip tauta buvo persekiojami. Ir taip pat lenkus turime prisiminti ir kitus, ir šitoje vietoje nebūti niekada pagrindinė auka. Ir net jeigu prisimame ir vėlesnę sovietinę okupaciją. Žmonės Lietuvoje buvo daug persekiojami ir ten daugybė dalykų patyrė, bet visada turime atkreipti dėmesį, nu, į mastą ir skaičius. Ir kai Žemaitis vienas iš tų, kurie apsuko perspektyvą ir kalba apie masiškai žudytus lietuvių kolokausto žydų, išgalvodamas nebūtus dalykus, tas yra labai bjauru. Ko trūksta, tai kad konkrečiai, kad įvardintų, kuris tas nebūtas dalykas, nes aš nežinau tiek istorijos, bet jis turėtų vien pasakyti, kad jis nebūtus dalykus, arba 20 kartų pamelavo, sakinį, vien to neužtenka, tu turi pasakyti ir paaiškinti, bet aš nežinau.
labai norėtus man to. Kai tam tikros fikcijos, jos padeda žmonių tą neapykantą mobilizuoti. Ir tada mes girdime jau jo propagandos ir tokio kliedesio paveiktų žmonės, kurie skambina ir patys kliedi, taip, ir vieni su kitais pradės, kai tą labai lengva paskleisti, tą nebūtų dalykų, kaip sakoma, baubus. Nu, iš esmės taip dirbo bolševikai, taip dirbo naciai, taip dirba dabar tie dešiniai radikalai. Aš manyčiau, tai yra blogiau negu. Holokaustas, tiesa, tai veda į holokaustą. Nemanau, aš manau, kad vis tiek veiksmas tai yra, ne žudynės yra veiksmas. Totalitarinės valstybės užsiėmė žudynėmis. Čia yra toks, nu, su irutė visuomenė, kai žmonės susipyksta, jis nekenčia, neįmanoma jokia politinė diskusija, tai vat siekiama tam tikros irutės. Mes žinom, kas siekia Europoje atskirose valstybė politinės irutės, kokios jėgos, tai aš manau, kad čia daug aiškinti nereikia. Taip, ir ponas Sysas paminėjo apklausą, ar Seimo narys Remigijus Žemaitaitis nusipelnė apkaltos. Šiandien to klausėme jūsų. 137 žmonės pasisakė šioje apklausoje. Man atrodo, 137 žmonės daugiau negu vidutiniškai jie surenka. Dos metu. Ir taip, aštri tema gavo sako 47%, 41% sako, kad Seimo narys nepadarė nieko blogo, 7% sako, galbūt, bet tyrimą pirmiau turi baigti prokuratūra, ir 5% sako, ne, jis gaus tik dar daugiau dėmesio. Pone Guliakaitė, jeigu galit trumpai apžvelkit, ką sako ši apklausa jums, ar išties, na, mes per mažai jautrus, net pažįstame tokio giluminio antisemitizmo, kuris gal nėra taip tiesiogiai išreikštas, bet su žodžiu galimai. Taip, nu, man iš tikrųjų liūdina, kad net 41% mano asmenų, kad nepadarė nieko blogo, ir man atrodo, kad tai tiesiog nusumuoja ir viskas simbolizuoja, kaip normalizuotas antisemitizmas yra mūsų visuomenė. Ir čia aš turbūt tikėčiausi gal, kad net iš šito proceso tai nebus tik tai apie vieną asmenį, bet galbūt pavyks iš to išeiti su didesniu kažkokiu procesu. Turėjome ne tai, kad Lietuvoje vis dar nėra antisemitizmo strategijos, kurią Europos komisija rekomendavo priimti iki 2022 metų. Neturime programos ar kažkokio plano prieš rasizmą. Tai strateginių veiksmų, ką su tokiais imtis, nes iš klausytojų ir iš politikų, ką girdim, tikrai daug yra tų antisemitinių nuostatų, iš ankstinių priešiškumo, ir tai, ką vardina, aš suprantu, kad yra skaudus istoriniai faktai, bet tai vardinami yra konkretus asmenys, kurie atliko tam tikrus nusikaltimus. Žydai antro pasaulinio metu buvo persekiojami dėl savo tautybės. Tai tiesiog yra pagrindinis skirtumas, ir tą norėtųsi tiesiog daugiau tokios strateginės vizijos ir ėjimo prie to, ką su tuo dabar daryti, nes tikrai yra daug problemų. Ačiū jums, dėkoju visiems laidos dalyviams. Su mumis šiandien buvo Lietuvos žmogaus teisų centro teisininkė Monika Guliakaitė Danisevičienė, istorikas. Okay. O jo, tas visas pokalbis, tas greičiausiai tai buvo, kad po tų, nu, nežinau, po karo ir panašiai, nelabai kas dažnai išnekėjo tą temą, tiesiog. Ir kai kurie, vat, grinai tą nepykantą žydom, iš tikrųjų, kai kurie jautė, kai kurie dar tokį nusistovėjusį ilgą laiką jautė, nu, nejudindami. Tiesiog toks palikęs buvo, nebuvo išspręstas, tiesiog paliktas, tiesiog ignoruojamas. Dabar Žemaitaitis ir atėjo ir sukėlė tą visą viršų žmonėms. Dabar, manau, labai gera vieta ir padiskutuoti, ir parodyti, ir precedentą sukurti, ir pažiūrėti, nu, kad paaiškinti, kas yra negerai su to, kas visuomeniai, kaip požiūris visuomenės, kas neturėtų būti priimtina, ir viskas. Ir aišku, tada bus dar keletas tų, kur tiesiog to niekad neišmoks, jau kur preseni, kad išmokt kažką naujo, bet realiai man, čia yra geras momentas parodyti iš tikro, kas yra, kaip reiktų mąstyti, kaip reiktų tiesiog kaip tapti geresnė valstybė ir geresnė žmonėms. Ir tą reikia išnaudoti irgi tada jau taip, nes visą laiką bus vienas, kur va tokį pamirštą jausmą ir emociją iškeliai viršų, ir žmonės gal senai apie tai šnekėjo, kai kurie galbūt net nežino ten, arba nesiekė, žinai, kaip čia visuomenė pajudėjo į priekį ir panašiai, jie tiesiog tos emocijos laikės ir tiek, bet jo. Gera laida. Seimo nariai Matas Maldeikis. Jo, čia gera laida, tiek ir baigės. Man patinka, kai žmonės sako, neįsileiskim rusų į mūsų šalį, bet po to verkia, kai kitose šalyse niekas nenori kitų tautybių įsileisti, nesgi čia valdžia kalta. Pala, bet po to verkia, kai kitose šalyse niekas nenori kitų tautybių įsileisti. Aš nelabai šito esu girdėjęs, kas verkia pas mus, kad kitos šalis nenori kitų tautybių įsileisti, ar čia, nesgi čia valdžia kalta, kad tokius sprendimus ir karus daro, o ne žmonės. Reikia jums, lietuviams, pagaliau nebelažyti Ukrainą subinę ir supras, kad ne visi rusai yra Putino palaikytojai. Gerai, visų pirma, tu ne lietuvis? Ar tu čia kam rašai, reikia jums, lietuviams? Su ko čia kalbi, gal jo, aš nežinau. Pas mus neįsileidžia rusų į šalį ne dėl to, kad galvoja, kad visi rusai yra blogi.
arba visi rusai Putino palaikytojai, politika net tokia pas mus yra, netos nusistatymas, o dėl to, kad didžiausia rizika dabar yra ir mes neturim kaip atsirinkti. Ar negalim tiesiog visų tikrinti, tiesiog uždarė sienas ir viskas, nes tiesiog negali tikrinti, per didelį riziką yra, o ne dėl to, kad galvoja, kad visi yra rusai Putino palaikytojai. O tie žmonės, kurie iš tikrųjų taip galvoja, kad visi rusai yra Putino palaikytojai, nu tai debilai, mes čia ir aš esu tas sakęs ir viską. Tai aš nežinau, kam tu čia adresavai tą. Čia atrodo tavo kažkoks pyktis ir labiau vos ne prorusiškumas kažkoks pasireiškia, negu kad normalus sakinys ar kritika, nežinau. Visos tautos, kurios gyvena Lietuvoje, manau, yra okei, visi gali sutarti ir sugyventi, bet iš dalies tą tokį priešiškumą prie žydus, kaip minėjo, tas Lietuvos žydas eina suprasti. Es vien dėl to, kad vyko kažkada holokaustas, tai visi dabar bijo viešai kritikuoti žydus, jei jie padaro kažkokių klaidų, o vien jie pateikiami ir yra geriausiai iš viso, o klaidų daro visos tautos ar bet kokių tautybių žmonės, bet žydai. Jo, tai vat, Arnai, vat tu vat, būtent ir supiniai. Vat būtent tu ir supiniai dalykus, kur aš nežinau, tavęs gal nebuvo ar kur aiškiniai. Kritikuoti gali, bet kritikuoji už blogą sprendimą ar už tai, kad yra žydas. Ir čia yra problema. Ir dabar tu čia supainiai. Vien dėl to, kad vyko holokaustas, tai visi dabar bijo viešai kritikuoti žydus. Tai pala. Kodėl žydus, tu kritikuok žmogų, kuris padarė kažką, ar seimūną, ar politiką, ar kažką, o kodėl reikia kritikuoti žydus, ar tu dabar pyksti ant žydų dėl kažko, ar dėl to, kas valdžioje yra, kurie happens to be žydai, bet tu kritikuoji juos ne už tai, kad jie yra žydai, už tai, kad kaip seimūnai ar kaip žmonės padarė kažką, ir va čia atsiranda, kur yra kritika, kur yra tiesiog antisemitizmas. Tu gali kritikuoti Izraelį, aš sakiau tą, tu gali kritikuoti daugą, bet žydai palik čia nesusiję. Kritikuok jų sprendimą tada valdžios jų, o ne jų žydų, nes jie žydai yra. Tame yra problema. Tai ir tu vat realiai tą pats sumaliai vieną ir sumaišiai ir todėl problema yra. Tai man atrodo, kad konkretaus žmogaus net niekas nekritikuos dėl to, kad jis yra žydas. O kodėl turėtų kritikuoti dėl to, kad jis yra žydas? Tame ir yra antisemitizmas. Nes tai, kai žydas, tai nėra nusikaltimas būti žydų. Kodėl už tai turėtų kritikuoti? Bet kai kritikuoja, žiūrėk, ta žmogus pakorė žmogų, užmušė mano šunį, jobana žydas. Ką žemaitaitis daro? Tai tu esi antisemitas. Nes tu galėjai kritikuoti žmogų už dalykus, kuriuos reikia kritikuoti, bet tada prideda tą. Tai dabar kyla klausimas, ar tu nekentėjo dėl to, kad pakorė šunį užmušė žmogų, ar dėl to, taip, ar tu galvoji savo mintyse, kai jis tuos dalykus padarė dėl to, kad yra žydas. Nes tu tą pridėjai, kodėl to nereikėjo pridėti ir tame yra problema. Kai žmonės prideda ekstra kriterijų, tautybė žmogaus, kai to visiškai nereikia, nu, aš nežinau, ko aš nesuprantu, tu tiesiog parašiai taip, tai... Ne tą turėjau omeny, nu tai tiesiog tada parašyk normaliai. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.